biškai keista buvo miegoti. Bet gal keista ne dėl minkštumo ar purumo, bet kadangi 4,5 mėnesių gyvenau palapiniai, tai vis tiek kažkoks yra lauko garsas, ar tai paukščiai, ar tai mašinos, ar tai traukinys, ar tai vandenynas, ar tai upė. Nu, kažkoks arba žmogaus garsas, kažkoks triukšmas, va kaip automobiliai ir panašiai, arba gamtos garsai. O čia, kadangi sandaru viskas, tai jokių garsų. Tai gal tas keista, kad visą naktį be garso. Jokio. Vakar tai pabaigiau kelionę. Tenai šnekam su Achmedu. Jisai ten kepa mėsą, aš taip irgi. Ten tai sultis geriu, dar kažką taip vaikštinėju po kambarį. Galvoju, ką veikt. Toksai kažkoks elektros kaip ir nebereikia, ta prasme viskas aplinkui galiu pasikrauti, ką noriu, tai nereikia nei powerbankų, nieko krauti. Vlogą, nu gerai, eisiu dabar montuoti vlogą, bet toksai maisto užsipirkti kaip ir nereikia, jau viskas, civilizacija, pilnas šaldytuvas, kažko išsidžiovinti irgi nereikia, nes va, žinai, kad lova čia mes turi sausą ir stogą virš galvos. Toksai, ką veikt. Bet laimei, kad visos kelionės metu, kai myniau dviratį, aš šiaip rašiausi mintis į telefoną ir rašiausi, ką noriu padaryti, ką nuveikti. Tai šiaip gerai, kad tą sąrašą pildžiau, nes dabar tai būtų galva tuščia, bet dabar, kai čia pasižiūriu, visai yra tų veiklų, pavyzdžiui, užsiregistruotą ID pasidaryti, nes mano pasibaigęs. Gerai, kad pasą turiu. Jo, prieš mėnesį laiko pasibaigė mano ID. O ką? Kimbam tvarkytis. Nu, kol viską susiruošiau, susidėjau, tai ir vakaras atėjo. Planavau viską greičiau pasidaryti, bet kaip visą laiką užtrunka reikalai. Bet atsivariau mašinytę su barika. Jo, tai buvo pirmas prasivažiavimas su kairiai kelio pusėje ir vairu dešinėje. Bet tikrai padėjo tai, kad 4 mėnesius daugiau praleidau ant kelio su dviračiu. Tai tas važiavimas toks visai nieko. Dar gerai, kad automatas, tai kaip ir good. Tai jo, dar su Paulius mama ten nuvarėm pavalgyti, žodžiu. Tai vadinelį ir prabėgo, dar vlogą montavau. Ir dabar susidėjau visus daiktus, viską išsidžiovinau. Rūbus tik tais išsiskalbiau, bet visa kita dar pakankamai nešvaru. Bet čia gal ne esmė. Ir dabar darysiu svėrimą. Jo, tai pasidariau Excelinį failą, tai kadangi ant dviračio buvo kiek čionais vairo pagrindinė tašė, tada mažesnytė, mažoji tašė, kairinė, dešinė tašė ir čia galinė, kairinė, dešinė tašė ir palapinės tašė. Tai realiai taip ir susirašiau viską į Excelį ir vardinsiu visus daiktus ir kiek kas sveria. Paskui rytoj gausiu dar svarstyklės, tai pasisversiu ir patį dviratį. Dar spyną galėsiu išsverti, tai tuos pačius laikiklius, nu žodžiu, pabandysim viską pasverti, kiekvieną daiktą ir pasižiūrėti, kiek bendrai viskas svėrė. Net gertuvės pasversiu. Va, turiu maistines svarstyklės, jau pasiruošęs. Viskas kaip ir veikia. Bandysim pildyti sąrašą. Va, štai ir 100 gramų. Padariau pirmą išskaičiavimą, tai priekinės tašės. Tai šiaip visai, kai taip pažiūri,
Ne visai mažai, visai nemažai čia tų daiktų tilpdavo į tą mano priekinį tašiuką. Kadangi čia yra toks vienas skirelis su užtrauktuku, tai jį visokias tokias smulkmės sulysdavo, o visa kita, tai jo, čia taip susidėjo. Tai tuoj susives į Excelį, skaičiuosim, žiūrėsim gramus, toliau imam kitus daiktus. Viskas, bičiuliai, išskaičiavau, viską pasvėriau. beveik tikrai ta žodžio prasme, nuo triusikų iki atsarginio telefono, kuris užgulėjęs buvo pakampiai, nuo SanDisko micro SD kortelių iki Garmino Inryčio. Ta prasme, viską išskaičiavau, net dantų šepetuką pasvėriau. Bus įdomu dabar viską suvesti į Excelį. Tai gal skaidžiau, ta prasme, svėriau ne tai, kad grupuot elektroniką, rūbai, kažkokia dar papildoma įranga, bet kaip ir sakau, svėriau kuprinėmis, tai kas gerai tai, kad leidžiantis į kitą kelionę, tu jau žinai, ai va, į tą kuprinę keliauja tas, ir viskas, į tą kuprinę tas. Nes, ta prasme, vienoje kuprinėje yra pagrindinė elektronika, kaip pavyzdys, kitoje kažkokia atsarginė elektronika, kur giliai užsukta, susukta į plastikus ir užkišta. Bet tai nėra vienoje tašiai. Tai kad nesimaišytų yra tai, kas naudojama kasdieną. Kaip pavyzdžiui, tarkim, mano baterijos yra mažoje tašytėje. Bet atsarginės baterijos yra kitoje tašiai, kartu su atsarginė įranga. Elektronika, tai į Excel ir gyvėsiu pagal tašės, kiekvieną tašę, kiekvienos tašės ir svoris. Ir atskirai, nu, tarpsime, to pačiu visi daiktai. Tai bus įdomu. Tai reik dabar tą ir padaryti. Kas beliko pasvertai. Patį dviratį. Rytoj gausiu svarstyklės, tai išsversiu dviratį. Nuimsiu nuo dviračio spyną, tai spyną atskirai pasisversiu ir girtuvės laikiklius. Nes tai yra tie dalykai, kur kaip ir gali keisti. Aišku, čia daug ką gali keisti ir lengvinti, bet kažkaip viskas pasiteisino ir veikia. Gal bagažinį nenuiminėsiu. Tubus bagažinės, tai tvirtos. Ir jo, viską išsvėriau. Net spidometrą pasvėriau, 40 gramų. Tai viską susifotkinau ir kiekvienas daiktas turi savo svorį, net kaklaskarę pasvėriau. Tai jo, rūbus irgi, sakykime, gal marškinėlius aš svėriau kartu, 4 marškinėliai, bendras svoris, galima paimti tada vidurkį kiekvieni marškinėliai, bet sakykime, šortai tai yra jau didesnis skirtumas, tai šortus visus atskirai išsvėriau, 1, 2, 3. Termo rūbai, vienos kelnės, 4 poros kojinių, 4 poros triusikų, vienintelis džemperis, vienintelė pukinė striukė ir taip pat ir maišiuką pasvėriau, 80 gramų. Tai jo, bus iš tiesų vat įdomu. Aišku, gal tą reikėjo daryti prieš kelionę, būtų visai logiška, bet prieš kelionę šiaip stengiasi susirinkti visus daiktus, ką turėtum. Ir kažkaip apie tą svorį labai daug negalvoji, bet kai pravažiuoji plus 8000 km, kažkaip pagalvoji, gal kažkur ir gali sutaupyti svorio, kaip pavyzdys. Grandinė, 400 gramų. Šitas įrankių komplektas irgi apie puskelį. Nesakau, kad jo nereikia, bet gal galima daug galvučių išimti, kurių nenaudosi. Tai, aišku, iš kitos pusės
Fainai turėti visą komplektą, kad jeigu kažkas nutiktų. Ne tau, o kažkam kitam. Ir kai paklaus, ar gali paskolinti, ar turi, ir jeigu turi, tai super. Tai kartais jo, tuos kai kuriuos daiktus net ne tu panaudoji, o kažkas kitas, kažkam paskolini. Tai va, bet bus gal aiškiau, kai viską susivesiu į Excel ir tada matysiu visą daiktų sąrašą, matysiu kiekvieno daikto svorį ir tada žiūrėsim, kiek nuo kokios grupės daiktų galima nuimti gramų. Ir taip gramas po gramo puskilis, puskilis po puskilio jau kilogramas, o 2 kilogramas yra 2 makronų pakai. Ir dabar įsivaizduoji, kad tu 4 mėnesius tąsaisi su savim 2 makronus pakų, kurių gal net ir nesuvalgysi. Tai, ne žodžiu, įdomu bus, tai manau dabar imu ir sėdu ir viską vedu į kompiuterį. Pusę pasidariau darbų. Turbūt. Bet jau pirmą nakties. Jo, tai jau visai nemažai susivedžiau tašių. Žodžiu, visi dalykai sufotkinti, su svoriais, su kiekiais, tai visai neblogai, bet dar liko daugiau negu pusę turbūt. Nes dabar susivedžiau dviračio priekinę tašę, mažytę tašę, kairinė priekinė ir dešinė priekinė. Vadinasi, liko visas dviračio galas, abi dvi tašės ir palapinės tašė. Bet jo, įdomu šiaip sekti gramus ir žiūrėti, kiek kas sveria. Nuo visokiausių adapterių iki pakrovėjų laidų, markerio, tašių, pačių, rankšluosčių ir visų kitų dalykų. Bet manau, reikia eit gal eit pamiegot, išsimiegot, kad ir toje būčiau gyvas ir damušti šitą darbą ir tada galėsim visą sąrašą greit praeiti ir jūs galėsit užduoti čionais komentaruose gal kažkuris daiktas arba nežinau yra specifinis jums gal nematytas arba įdomus kodėl jį ėmiau tai jo tą ir noriu padaryti bet yra taip ten panašiai tai einu miegoti. Na ką, einam pasisverti. Gavom svarstyklės, baiginėjau Excelį ir pažiūrėsim, kiek visgi numečiau kilogramų per tą visą kelionę. Anything? Before the trip, my weight was around 92. Okay. So, let's check it out. Okay. Truth moment. So, 7 kilograms. 7 kilogramai. Žemyn. Good. It's good. Neblogai. 85,4, o kai pradėjau buvo apie 92. Tai va, 7 kilai. Not bad, that's good. You lost 7 kilograms. Yeah. Not bad. Not bad. I seem basically as in Atlantic Ocean. Mm-hmm. Same. So it's good that you're maintaining it. Nu ką. Susvėriau viskas ok, 7 kilogramai minus, tai visai neblogai, maniau bus mažiau.
Nu ir ką, žinokit, pasidariau čia tokį sąrašą, įsikėliu kiekvieną daiktą nuotrauką, pavadinimą, jo kiekį ir svorį. Tai išsifiltravau viską, visas tašes, visus daiktus, viską susifotkinau. Va, kaip matot, priekinis tašiukas, žodžiu, kairinis, tada dešininis tašiukas. Ir pasidariau pakankamai neblogą tokią analizę. Šampūnas, va vienas šampūnas, 188 gramai, dronas, drono pultas, drono dėklas ir viską susirašiau, susižymėjau ir dabar jeigu tai paskrolant iki pat apačios, visus dar, net pasą pasvėriau, net pasą, 43 gramai atrodo. Ir finale mes turime štai va tokius skaičius, priekinės tašiukas, tas priešais va yra. 26, tas mažiukas irgi priešais 500 gramų, tada kairinis šiandien yra mano visą kompiuterio realiai įrangą, tai visai nemažai 5,3 ir dešininė 2,3, tai skirtumas daugiau negu 3 kg, tai kaip ir atrodo būtų disbalansas, bet aš į tą dešinėje daugiau dėdavau visokių konservų ar ten skardinę, kokių jogurtų, nu, žodžiu, maisto produktų, tai tas truputį pasipildydavo, nes jis tokia pustuštė būdavo. Tai išsilygindavo. Kairė galinė, tai čia nais būdavo elektronika, atsarginės ir mechaninės visokios dalys, ir dronas taip pat, dešininė tai rūbai, ir saulės panelė, dar kažkas, palapinės tašė ir dviratį su priedais. Ir išskaičiavau, kad viso daiktai be batų šalmų ir akinių tram 3 kg, Dar galim išminusuoti tai, ką aš esu apsirengęs, nes čia tie viso daiklai, net jeigu aš tiesiog sėdėčiau ant dviračio su batais, nuogas, su šalmu ir akiniais. Ir visi kiti likę daiktai būtų tašėse, va toks yra svoris, bet jeigu mes išskaičiuojam maikę, džemperį, triusikus, kojines, kelnes, nu taip, kad pilnai apsirengti, tada tas daiktų svoris gaunasi beveik 32 kg. Ir Viso daiktų tada gaunasi su dviračiu 51. Tai žodžiu, 32 kg yra pačių daiktų. Čia nėra vandens, tai 2 kg iš karto dar plusuotų ir nėra visiškai maisto, jokio maisto. Tai maistas irgi ten gali būti kokie, aš taip įsivaizduoju, jeigu ten porą bambalių vieną atsigerti, dar kažkas, nu žodžiu, 3, 4, 5 kg gali dar būti papildomai maisto. Tai taip įsivaizduokit, kad jo papildomai su kokiu 35 kg bagažu plus dviratis. Dviratis 18,2, šiaip nemažai, net įskaičiavau ridą. Tuo pačiu tai yra ir dviračių rida, ir tai yra padangų rida, nes padangos taip pat uždėtos, kai tik dviratį ir susirinkau. Tai Indonezija, Zelandija, Lietuva. Ir viso, beveik 19 tūkstančių kilometrų. Ir šiaip kas taip žiūrint, sveriant viską, kas gal labiausiai stebina, tai dviračio spina. Oi. Dviračio spina 1,7, žiauriai daug. Ir lygnant, kad, nu, ta prasme, aš jo niekur nerakinu, tai vėl klausimas, ar tos spinos reikia. Tai iš karto palengvintų dviratį. Ką galima lengvinti, daug ką galima lengvinti. Galima miegmai išlengvinti, bet vėl klausimas, kaip bus miego kokybė ar nesušalsiu. Net tas pats hidro krepšys daugiau negu pusę kilogramų sveria. Tai va tokie va dalykai atrodo, kaip ir apie juos nepagalvoju, bet va kai susivedžiau į Excel'į, tai jau taip matosi. Pati palapinė be koliukų ir be lankų 2,3, pats palapinės tašiukas 200, koliukai 3, lankai virš 600. Ir šiaip kilimėlis virš kilogramo, kas yra daug, nes originaliai rašo 660 gramų termorestas, bet turbūt, kad per tiek laiko jį vis pučiant ir pučiant prisirenka daug drėgmės iš mano paties viduje kilimėlio ir ta drėgmė niekur neišeina. Tai ir čia sausas kilimėlis visiškai išdžiavintas kilogramas, tai visai nemažai. Kas ir taip iš tokių daiktų, visas kelnes, viską išsisvėriau, trikojus, šiaip trikojus šitas lengvas, bet gal ir yra dar lengvesnių striukė, džempai, nu,
net triusikus išsisvėriau, tai aišku, 209 gramų, tai galim padalinti iš 4 ir gausim, kiek vidutiniškai triusikai sveria. ir va tokie va dalykai. Marškinėliai taip pat 4, 707 gramų, bet sakau, vienus tu nešioji, tai jau galima iškart minusuoti, nes tai yra svoris ant kūno, kaip ir jo neskaičiuoji. Merino rūbai, kelnės, net tas pats kaip pavyzdys šiandien skalbimo kapsulės, jų man liko viena iš 16, tai dabar svoris yra 38 gramai, bet jeigu būtų 16, tai klausimas, kiek daugiau būtų to svorio, aš taip grubiai 100 kem užrašiau. Nes čia turbūt kokia 30 gramų vien tas maišiukas, pakelis papirinis, sakau, pasapas įsvėriu, markerį 10 gramų. Dabar nesitengiuos o taip viską išsverti. Ir iš faktas elektronika daug sveria, miręs powerbankas, tai va, reikės jį apsikeisti, vėl pusė kilo. Atrodo, nu, puskilis, bet tas puskilis, nu, tai va, ryžių pakelis. Ta ryžių pakelį tu gabinės su savim pusę metų. Tai, nu, kartais pagalvoju ir verta. Tai vat, kai tokius va dalykus susižiūri, tada kažkas aiškiau. Čia atsarginė įranga visa, tai irgi, sakykime, kai ko net neimčiau. Kadangi Zelandija civilizuota šalis, tai nu net jeigu ir tu matai, kad kažkokia problema artėja, nu tarkim, nežinau, laidas nusilanksti ir neturi su kuo pasikrauti elektronikos. Nu tai gerai, tą dieną nepasikrausi, rytoj važiuosi kažkur ir, nu ne rytoj, gal poryt važiuosi prie kokį miestelį ir nusipirksi tą laidą. Tai sakyčiau, vat, kai kurių dalykų galima tikrai pataupyti ir neimti tokią kelionę. Tarkime, atsarginės grandinės nereikėjo imti, nes aš turiu kvyklinkus. Tokie maži cipukai, kurie sujungia grandinę, jeigu nutrūksta ir viskas. Tai jie sveria 10 gramų. Vietu to, kad gabentis visą cielą grandinę ir turėti 300 gramų. Aišku, rekomenduoti nakeis grandinę, bet sakau, jeigu jie, tu kaip civilizuota šalis Zelandija, gali pasikeisti tuos dalykus. Taip pat įdomu tikrai buvo pasižiūrėti, kur ir ką kaip buvo galima sutaupyti. Ir nežinau, reikės jo paskui panalizuoti šitą visą Excel'į. Ir tarkime, tos GoPro baterijos irgi nebuvo reikalingos, nes dabar tos šiaip žiauri kokybiškos ir ilgai laiko, tai tos atsarginės niekada ir nenaudojau. Nebent nusprogtų, išbrinktų, tai nebent dėl to, bet kaip pats daiktas, kad jį pakeis, kad greit išsikrauno, tai šito nėra. Dabar su GoPro škiam. Laidai, blokeliai šiaip nemažai taip sveria, jeigu sudėjus. Čia viskas atsarginės, vienas telefonas. Šitas reikalingas daiktas, nes aš jau čili pasimoku, kai savo telefoną paleidau nuo ugnikalnio ir tada rūkyk. Tai atsarginiai iPhone'o turėt visai gerai. Dronas nemažai sveria, baterijos nemažai sveria, tai būtų įdomu šitas išbandytos mini versijas, kur nebereikia specialių tų ir blokelių, pakrovėjų, kaip, ta prasme, ir pultas jau kitoks ir gali droną krauti nuo lizdo, ne 220, o nuo Type-C, kaip ir telefono. Tai tu sutaupai krovimo blokelį, irgi 200-300 gramų. Tai visas daiktų sąrašiukas, nuo vitaminų, vaistinėlių, šepetukų, rankšlošių iki laidų, adapterių. Tai taip greitai praskrolinu, jeigu kažkoks yra jums klausimas, tai galite čionais komentaruose užduot klausimą apie kažkokį daiktą ar jo panaudojimą, bet čia manau daugumą kaip ir aišku. Šiaip abydnavo, kompiuterio dėklas pusė kilo. Nu, bleba. Aš to kompiuterio nesavau, kas liečia jo išvaizdą ir ten susibraižymą išorės. Tai toksai, nu, atrodo, kai kur va tikrai gali tų gramų pataupyti ir tas gramas po gramo puskilis, paskui žiūrėk, jau gali gal ir kilogramą sutaupyti, gal ir pusantro. Ir ta dviratį biškiai išsilengvinti, ne PM1, ne PM2 kilogramai, bet gal net velykinių žaisliukus išsisaugojau. Jo, šis aiškas peiliukas, nu, nebuvo būtinas, bet šiais man labiau kaip talismanas mano kelionė. Tai, jo, o šiaip priekinį tačiuką nemažai sutelpa 2,6 kilogramo ir
tokių va dalykų, kur, nu, tarkim, liko kortelės, nu, tu esi vis vežiojas, bet žinai, kad kito kelionė tau jų nereikės, tai tiesiog. Bet kadangi jos prabuvo visą kelionę, tai įsitraukiau irgi į sąrašą, nes tai irgi svoris. Kremas nuo saulės 30 gramų, bet tikėtina, kad kaip nusipirkau, buvo gal 130 gramų, tai jo, kur tokie gal patikslinimus reikėtų padaryti, nes kai kas naudojas, kaip pavyzdžiui, pasta, kremas ar dar kažkas. Ir šiaip Ledermanas nelengvas, nes pats dėkliukas Ledermano su tenais tokiu galvučių rinkinukų 100 gramų. Visai pagalvoju, ar imti dėklą ar tiesiog vieną kaip įrankį. Jo, va tas pats lubrikantas grandinės irgi, tarpusiai, man užteko visai kelionį 100 ml. Liko paskutinės kelios dienos ir jau viskas, realiai pasibaigė ta lubrikantas. Tai aš tokį heką padariau, čiučiut vandens įlašinau į indelį, išplakiau ir dar tokio papildomo lubrikanto pasidarė ir visai užteko grandiniai. Tiesiog nenorėjau naujo pirkti buteliuką, kai jau kelionė beveik pasibaigė. Jo, nu, snaidės tipo 4 gramų, nes čia viena servetėlė tik likusi, bet vis tiek daugiau jų turi, tai užmečiau 30 gramų papildomai. Nu, tokius va, pasidariau papildomus paskaičiavimus, bet jo, net piniginę pasvėriau. Piniginę, kamerą ir jo, tai va toksai va, bendri tokie skaičiai iš visų mano daiktų ir jo, čia tie segmentai, tas viso, tai čia reiškia, kad iš tos vienos tašės va tiek yra to svorio. Paskui kita tašė, palapinės tašė. Tai jo, sakykime, ant palapinės, gal mėgmaišio va tam tikrų dalykų, dviračių spinos galima sutaupyti ir ne vieną tą kilogramą. Tai aš manau dabar turintami niekad mano dviratį su daiktais pen vienas kilas. Tai aš manau tikrai realu iki kokių 47 gal pasimažinti. Nu, jeigu tai visus daiktus praeiti ir atsirinkinėti jau tiksliau, ką pamažinti, o gal ko kažko nereikia. Tai vat. Nordžiau nuo dviračio ir spyną ir gertuvės laikiklius, kad irgi atskirai išsverti ir pasižiūrėti. Tai va štai va. Galinė padangėlė. Visai nieko dar salyginai. Ir priekinė padangėlė. Bet taip kaip jos sukasi tie ratai, tai blemački nieko. Atrodo visiškai nuliovai. Galinis gal kažkiek turi to nelygumo, bet šiaip tai visiškai gerai atlaikė. Nei kas subirėjo, nei kuoliai ten byra ar barška. Viskas. O, ledovai. Sukasi abu ratukai. Tai tikrai nustebintas. Bet padangos turbūt jau išmetimų, nes nu ką, nuzulintos jau gerai. Tai gal net aš jas ir išmesiu ir nesiskraidinsiu atgal į Lietuvą. Nes padangos šiaip biški virš kilogramo sveria. Tai per dvi aš jau virš 2 kilų sutaupau. Ir, nu jo. Grandinės matė daug, žvaigždės matė daug. Nusizulino kaip reikiant. Nu. Dirbo darbo, nėra ko norėt. Taip pats dviratis iš savęs sveria 16 kg. Toks va, koks yra be dviračio spinos, be gertuvių, be nieko. Tik tais, kad va su bagažiniam. Tai be bagažinis ir maždaug 14-15 kilų svertų. Plieninis. Bet jau bagažinį nenuminėjau tiek to. Tai vat, tokios tokelės. Viską išsimėčiau, viskas apmėtyta, apdėliota. Reikės dabar viską susipakuoti dviračio dėžę ir iš tą lagaminą. Ir dar viduje esančią kuprinę. Nu ką, aš einu kažką užkasiu ir jo, taip pat, kadangi yra šitas grojaraštis Zelandijos zigzagai, tai tenais paspaudė rasti visus
kelionės vlogus iš eilės. Tai gerai žiūrėjimo. Iki. I can switch it up for you, girl. I'm no longer a player. No longer a player. See that pretty face on my screen that I make.